mes vystome ir prekiaujame kanapių produktais, jeigu tiksliau, tai kanabinoidais ir kanabidioliu bei kitom veikliojom medžiagom pripildytais produktais, maisto papildais ir kosmetika. Tai beveik nuo pat įmonės pradžios pradėjom darbinti žmonės su negale. Mūsų įmonės viena esminių sričių iš tikrųjų yra pakavimas, nes mes patys tai darom įmonėje ir anksčiau tai darydo gana atsitiktiniai žmonės, samdydavom ir buvusius barmenus, nes tai buvo karantino pradžia ir tiesiog atsitiktinius žmonės, bet pastebėjom, kad daugumai žmonių, kurie yra turėjo kitus darbus ir panašiai, tai yra laikina stotelė, kurie turi įsilavinimą, tai ieško kažkokių kvalifikuotų darbų labiau. Tačiau žmonės, kurie yra su negale, jie vertina šitą darbą, jį myli ir jiems tai yra puiki karjeros stotelė galbūt ir jie labai džiaugiasi čia dirbdami. Pirma tokia mintis kilo, kai pamačiau prieš Kalėdas reportažą per žinias, kaip pakuoja neįgalėję įmonėms, kurios vos spėjo su užsakymais kalėdiniais. Mums kaip tik trūko darbuotojų, kurie galėtų pakuoti. Ir tuomet pradėjau ieškoti per įvairias asociacijas. Radom asociaciją SOPA, kuri mums iš karto padėjo. Netrukus, net galbūt po poro savaičių nuo pirmo pokalbio atsiuntė mums pirmąjį darbuotoją pasibandyti praktikai, tai buvo Ugnė. Mums reikėjo skubiai darbuotojo, tai netrukus ją ir darbinom. Mūsų organizacija padeda žmonėm, kurie turi iššūkių darbo rinkoje, susirasti darbą, išsilaikyti darbo vietose, o taip pat padedam organizacijom ir įmonėm tapti labiau socialiai atsakingom ir priimti įvairius žmones ir kolektyvus. Tam pabaigiau profesinę, buvusiu dar vienus Rimi parduotuvį, padirbu, bet po to kažkaip nepasisekė, teko išeiti. Kaip įsidarbinu? Šiaip ieškojau labai darbą ilgai, galvojau, kaip čia rasiu, bet kol pagaliau atradau socialinį įdarbinimo agentūrą SOPA, kuri man ir padėjo įsidarbinti, galvoju, rasiu ar nerasiu tą darbą, bet labai tikėjau, kad tikrai rasiu ir po metų laiko maždaug, kol ten buvau, gal po pusantrų, atsirado pasiūlymas pakavimu, aš tokia ir norėjau. Į mus kreipiasi žmonės su negale, kurie ieško darbo, tai ką mes darome, mes padedam įsivertinti, o kokie yra jų, kokios jų yra stiprybės, kokie yra talentai ir padedame surasti jam darbo vietas. Tai nėra taip paprasta, nes žmonės su negale, kurie kreipiasi mus, kartais labai ilgą laiką nedirba, tai todėl mes turime įvairiais būdais aiškinti, o kokie yra jų gebėjimai, kurie būtų paklausus darbo rinkoje. Ir kai tą surandame, tuomet ieškame darbdavių, įmonių, organizacijų, kurios būtų atviros priimti visokius žmonės, taip pat ir žmonės su negale. Mums padėjo labai organizacija minėta SOPA, integruojant darbuotojus į darbo vietą, kadangi mes patys neturėjom žinių ir patirties, kaip tai daryti, tai SOPA atsiųsdavo per praktiką ir per pirmas dvi savaitės darbo savo atstovą, kuris kartu būdavo, prižiūrėdavo, kaip vyksta darbas, pasakydavo pastabas kažkokias. Tai iš tikrųjų net mums patiems nebūdavo tokio poreikio būtinai patiems padėti, aiškinti ir prižiūrėti darbą. Tai darydavo SOPA darbuotojai ir iš tikrųjų tai labai gera praktika, ką reikėtų daryti galbūt ir kitose vietose, nes tikrai ne kiekvienas darbdavys žino, kaip komunikuoti, ką sakyti, kaip parodyti, kaip pritaikyti darbo vietą. Organizavome bendrą, kartu važiavome į įmonę, pasižiūrėti, kokios tos darbo sąlygos. Vėliau, kai sutarėme, organizavome praktiką prieš įsidarbinant, kad žmogus galėtų iš tikro pabandyti, išbandyti tas darbo funkcijas ir suprasti, ar tikrai jam tinka. Ir vėliau buvo pasiūlytas įdarbinimas.
Kai žmogus įsidarbino, tai vėlgi mes buvome šalia kurį laiką, kad tikrai užtikrintume, kad viską išmoksta sklandžiai daryti ir gali jau dirbti žmogus savarankiškai, kai jau. Komanda labai nedidelė, iš tikrųjų neturėjom galimybės, kad būtų žmogus, kuris nuolat prižiūrėtų, kaip dirba tas darbuotojas, kada aprodytų, pažiūrėtų, ar viską teisingai daro. Tai SOPA taip pat labai pagelbėjo, nes pirmas 2-3 savaitės buvo iš SOPA žmogus, kuris padėjo suvažiuoti, prižiūrėjo ar pakuoja teisingai, ar nėra kažkokio broko ir taip toliau. O ilgainiui iš tikrųjų Ugnė pas mus pradėjo dirbti viena. Būdavo atėjus su SOPAS konsultantė, nu, jei su jie važinėdavau čia, tai šiek tiek jinai kažkiek padėdavo. Nu, pirmą gal nelabai sekdavosi lankstyti, bet po to kažkaip labai greit išmokau. Kai jūs gebėdavo nuo A iki Z viską pats padaryti, tuomet atsitraukėm ir taip liko Ugnė dirbti šito įmonėj. Šiuo metu esu garsdrope ir jau metu su viršum dirbu čia pakuotoje. Pakuoju cibidėlėjus į dėžutės. Man čia labai patinka. Po kurio laiko įmonės vadovas kreipėsi mus, prašydamas, kad gal turime dar vieną kandidatą į panašią darbo vietą ir po kurio laiko įdarbinome panašių procesų, įdarbinom Kornelį. Ilgainiui užsakymai augo ir įdarbinom dar vieną žmogų, tai Kornelį iš tos pačios organizacijos SOPAS. Na, taip po truputį ir įsivažiavom. Taip pat pas mus iš tikrųjų ir administracijoje dirba žmogus su negale, tai turintis klausos negale apskaitininkas. Tai iš tikrųjų pasiteisinęs dalykas ir labai smagu, kad kažkam galbūt esam ir pirmoji darbovietė ir galbūt iki šiol vienintelė darbovietė gyvenime. Na ir jeigu, tarkime, vėliau darbo eigoje iškyla poreikis darbuotojų apsimokyti dar naujų kažkokių gebėjimų, įgūdžių, arba šiaip kyla kokių iššūkių susitarti ar panašiai, tai būna, kad darbdaviai kreipiasi mus, prašydami padėti vėl tam žmogui adaptuotis jau naujoj situacijoj, toj pačioj vietoj, bet tarkim naujoj situacijoj darbo vietoje. Iš tikrųjų, jeigu atsirastų poreikis darbinti dar kažką ar gamybą ar kitur, tai visuomet svarstom galimybę darbinti ir žmonės su negale. Tiesą sakant, mes darbinom ir apskaitininką, kuris mus pamatė per SOPA ir jis turi klausos negalę. Jis pas mus tiesiog pats atėjo ir mes jį darbinom ofisiniam darbui jau. Atradom būdą jaustis patiem geriau, nes įdarbinus tiesiog eilinį žmogų, na, pasitenkinimas tai, kad tu jiems suteiki darbo vietą, yra vienas, o kai įdarbini žmogų, kuriam tai galbūt bus vienintelė iš vis gyvenime darbo vieta, ar tas žmogus neturėjo darbo 5 metus, nesugebėjo rasti ir gyveno iš tėvų arba iš kažkokių pašalpų, o dabar jis gauna kiekvieną mėnesį atlyginimą, gali kažką nusipirkti, realizuoja save, prasiblaško kiekvieną dieną. Na, tai čia. Nu, visai kitoks pasitenkinimas ir net žiūrint SOPAS reportažus kartais ašarą ištrykšta, kokį gerą darbą darai. Aš šito įmonį labai puikiai jaučiuosi. Esu, kaip čia pasakyti, mylima, visų gerbiamą, žodžiu. Tiek. Dar viena nauda darbinant žmonės su negale, tai vienas dalykas, jie yra daug labiau motyvuoti ir lojalus, kadangi neturi labai didelio pasirinkimo darbo rinkoje ir jiems tai, ta vieta yra labai brangi. Kitas dalykas, dažnai tie žmonės pasikartojantį darbą daro tikrai ne ką prasčiau nei žmonės atėję su kvalifikacija ir neturintis negalių. Dėl to tam tikrom darbo vietom tai tikrai geras pasirinkimas. Taip pat įdarbinant žmonės su negale yra galimybė gauti valstybės finansinę paramą. Mūsų atveju mes gavome 50% dydžio kompensaciją darbo užmokesčiui pusį metų.
Įdarbinant žmonės su negalia, gavom vieną labai didelę naudą, tai yra motivuotus, lojalius darbuotojus, kurie tikrai po kelių mėnesių nepasakys tau viso gero ir dirbs tikrai kaip savo. Kiekvienais metais mes per metus mes aptarnavome apie 100 žmonių su negalia ir bendradarbiavome su maždaug 50-60 įmonių organizacijų, siekdami žmonių su negalia įdarbinimu. Tikrai rekomenduoju ir kitiems darbuotojams pasinaudoti mūsų gerąją praktiką.